Gerą dieną ar gerą vakarą, labas visiems. Mano vardas Gita. Na ir šį kartą noriu palandžioti, padaryti mažutį turą Instasuit viduje. Tai yra, praeitą kartą kalbėjom apie tai, kad Instasuit yra fantastiškas įrankis, kuris kol kas vienintelis, toks panašaus nėra, vienintelis rinkoje įrankis, kuris apjungia 6 software viename ir arba 6 įrankius viename. Ir tai iš tikrųjų labai galingas įrankis, kurio, tiesą pasakius, mažai kas ir tikėjosi surasti tokį. Galiu dar kartą paminėti, kad be abejo visi šitie 6 įrankiai, kurie apjungti Instasuit, jie ne naujiena, kiekvieną iš jų galima įsigyti atskirai ir daugybė žmonių iki šiol taip ir darė. Visi, kurie dirba internetu, visi atskirai įsigydavo šituos įrankius, tik yra du dalykai, du labai svarbūs dalykai. Tai yra, įsigyjant šiuos įrankius atskirai gali kainuoti 2, 3, 4, 5, 10, 12 kartų daugiau, negu jie kainuoja visi kartu, negu kainuoja Instasuit. Tai yra visų pirma ir kas be abejo visiems svarbu, kad labai daug sutaupom pinigų. Na ir antras dalykas, sutaupom galvos skausmą. Kodėl? Todėl, kad tiesiog daugybė įrankių, kuriuos įsigyjam, perkam atskirai kiekvieną, vieni su kitais nedera, vieni su kitais nesusijungia, negali jų integruoti ir turi derinti taip, kad jie integruotųsi visi. Nes kam jie reikalingi? Jie reikalingi tam, kad sukurti vieningą sistemą, visą tą sistemą užprogramuoti, kad ta sistema dirbtų automatiškai internete pati be mūsų pagalbos. Ir jeigu tie įrankiai nesusijungia, jeigu jie neintegruojasi vien su kitu, tokios sistemos sukurti paprasčiausiai negali. Taip kad atpuola mums šita problema irgi, kadangi Instasuit, šitie įrankiai savaime suprantama, jie būdami po vienu stogu jau visi automatiškai vienas su kitu sujungti, vienas su kitu integruoti. Taigi, apart to, kad sutaupom pinigus, sutaupom ir galvos skausmą, nereikalingas galvos skausmas ir nereikia papildomo darbo, tai darbo, kuris jau yra paprasčiausiai padarytas. Na ir kągi, nekalbėsiu apie kiekvieną iš įrankių, kam kiekvienas iš jų reikalingas, nes mes jau apie tai kalbėjom ir kalbėsim dar daugybę kartų. Šiandien noriu tiesiog kiek įmanoma trumpiau padaryti šitą video, kad tiesiog paprasčiausiai trupučiuką parodyti pirmus žingsnelius, kad susidarytumėt tiesiog paprasčiausiai bendrą vaizdą, kas tas yra Instasuit ir ką tai reiškia tie 6 įrankiai viename. Taigi, visų pirma, tai tas mūsų Instasuit mums leidžia sukurti net 5 tinklapius arba 5 svetainės arba 5 vietas. Tai yra, tarsi turėtum įsigyti vieną Instasuit, bet tarsi įsigytum juos 5. Kadangi tos 5 svetainės, kiekviena iš tų 5 svetainių, kiekviena iš tų 5 įrankių turi viduje savo 6 šitus visus 6 įrankius. Labai turbūt sudėtingai išaiškint, geriau gal parodysiu. Čia yra mano Instasuit ir kaip matot, aš dabar kuriu 3 atskiras svetaines. Ispaniškai, lietuviškai ir dar 2 galiu sukurti. Ir kiek, tai yra, galiu sukurti 5 skirtingas svetaines, viena su kita visai nesusijusias ir visos tos 5 svetainės turės visus 6 įrankius, kiekviena savo. Tai yra ne bendras įrankis viskam, o kiekvienoje toj svetainėj viduje yra savi 6 įrankiai. Tai įsigydamas tą vieną Instasuit, tarsi įsigytumėm 5 Instasuit. Nežinau, ar supratot, ką aš tuo norėjau pasakyti. Na ir galim pasižiūrėti. Kiekvienas iš tų, reiškia, svetainių, kiekviena turi tuos įrankius. Kaip pavyzdį galiu parodyti, jeigu ateinam į Gidrim,
dashboard, į Gidrim portalą, tai mes turime šešis tuos įrankius, visi šešis įrankius. Ir kaip matote, kaip žinome jau ar ne, pirmas iš tų įrankių tai yra rinkodaros piltuvo konstruktorius. Ir jeigu aš einu čia, tai pirmoji šitoj svetainiai aš turiu sukurtus 1, 2, 3, 4 piltuvus, 4 rinkodaros piltuvus sukurtus, ar ne? Bet jeigu pereinu į kitą svetainę, akademiją, ir vėl einu į savo rinkodaros piltuvo konstruktorių, kaip mato čia 2 rinkodaros piltuvai sukurti. Tai reiškia, kad kiekviena iš mano šitų svetainių turi savas nepriklausomas viena nuo kitos visus įrankius, ar ne, visus savus, kiekviena turi savus įrankius. Tai yra kiekviena ta mano svetainė, kiekviena ta mano vieta turi savo rinkodaros piltuvo konstruktorių, nepriklausomai nuo kitų, kiekviena turi autoatsakovą savą jį nepriklausomai nuo kitų, taip pat kiekviena turi narystės sistemą, taip pat kiekviena turi partnerių sistemą savąją, kiekviena svetainė turi savo blogą arba savo svetainė turi svetainę, jeigu taip galima būtų įsireikšti, ir kiekviena iš jų savą pagalbos centrą. Tai yra, tarsi turėtum ne vieną tokį galingą didžiulį įrankį vietą internetinę, o 5 iš karto. Ką mes dar čia turim? Apart to, kad turim 5 vietas, pasirodė jau, kad ne vieną, o turim 5, taip pat turim, atsiprašau, turim dar daugiau galimybę integruoti daugiau įvairių įrankių, todėl kad apart to, kad Instasuite jau turi savyje 6 įrankius, tačiau dar gali mums reikėti kai kurių ir kitų įrankių. Ir pavyzdžiui, kurie iš tikrųjų realiai būtini, tai yra PayPal'as ir Stripe, tai yra 2 įrankiai, kurių pagalba mes gausim mokėjimus už mūsų produktus arba už mūsų paslaugas, šiais 2 keliais pareis pas mus pinigai. Nu ir taip pat galim daugiau integruoti daugiau autoatsakovų, galim integruoti webinarų salių ir taip toliau, Facebooką, Twitterį ir taip toliau. Reiškia, apart to, kad jau turim 6 įrankius viduje, mes dar turim galimybę integruoti daug daugiau visokiausių įrankių. Apart integravimo, mes dar turim tokią tarsi biblioteką, tarsi mūsų vaizdų, nuotraukų biblioteką, kadangi mes kuriam savo blogus, kuriam savo svetainės, kuriam savo įvairiausius puslapius, tai yra kontaktų puslapiai, padėkos puslapiai, pardavimų ir visokie kitokie puslapiai, kurdami tuos puslapius dažnai mums reikia naudotis įvairiausiam nuotraukom, taigi mes Instasuite turim mūsų nuotraukų biblioteką ir čia mes galim įsikelti visas nuotraukas, kiek tik tai, kokių tik tai mums reikia. Taip pat apart šito mes dar turime tokį centrą, mūsų pagalbininkų centrą, tai yra galbūt turim labai daug darbo, galbūt nespėjom viską patys padaryti, galbūt norim pasamdyti kažkokį žmogų, kuris mums galbūt padėtų rašyti postus, ar galbūt padėtų dirbti pagalbos centre. Tokiu atveju mes tiesiog parašom kvietimą tam žmogui, tas žmogus gauna prisijungimą ir jis tiesiog gali, galbūt už kažkokį mokestį, gali padėti mums daryti darbą, jeigu jau iš tikrųjų patys neapsidirbam. Tai šitokia galimybė Instasuite irgi mums duoda. Taip pat mes galim susitvarkyti savo profilį, ten sukeldami ten nuotraukas ir visą kitą informaciją. Turim galimybę pakeisti slaptažodį, beje, ne tik kad turėt galimybę, bet ir patariama karts nuo karto pakeisti slaptažodį. Na ir dar vieną dalyką, ką mums suteikia Instasuite, tai yra WordPress'o įdiegis arba pluginas, kaip kas pažįsta tą vardą. WordPress'o įdiegis tai yra šitas įdiegis ar šitas pluginas pritaikytas tam, kad visus puslapius, viską, ką kūrėte Instasuite, be jokių problemų šio plugino, šio įdiegio
pagalba galėtumėte integruoti jūsų WordPress'e, jūsų tinklapyje, jūsų svetainėje, kurią galbūt jau turit seniai susikūrę WordPress'e. Tai yra galbūt, jeigu žmogus neturi WordPress'o, nėra jokių problemų, pačiam InstaSuite viduje yra galimybė kurti svetainę, kurti blogą, tačiau jeigu jau iš anksčiau turite susikūrę savo tinklapius, jokių problemų, tiesiog InstaSuite duoda jums pluginą, duoda jums įdėgį, kuris yra nemokamas ir jo pagalba visus InstaSuite kuriamus puslapius galite persikelti į WordPress'ą. Taigi, na ir dabar pakalbėjus trupučiuką apie šitus pašalinius dalykus, pagaliau prieinam pašaliniai, nors irgi labai svarbus, pagaliau prieinam prie šitų šešių įrankių ir labai trumpai noriu perbėgti per jų visų, per šitų visų įrankių, ką jie mums duoda. Tiesą pasakius, nekalbėsiu, kam kiekvienas iš jų reikalingas, nes kalbėjom jau apie tai praeitam video ir kalbėsim dar daug kartų. Šiandieną tiesiog tik noriu trumpai parodyti, kaip tai atrodytų. Na ir pirmas iš tų įrankių yra mūsų rinkodaros piltuvo konstruktorius ir tai bus įrankis, apie kurį kalbėsiu praktiškai beveik nieko, todėl kad padarysiu jums sekantį video, kuriame iš tikrųjų labai noriu parodyti, kaip paprastai kuriasi puslapiai. Kaip paprastai, intuityviai ir vizualiai kuriami puslapiai. Nes jie kuriami, reiškia, įdiegta tokia strategija. Išsirinkai elementą, kurio tau reikia, paspaudėjai, atitempiai į vietą, į kurį reikia, paleidai ir tas elementas ten yra. Tai yra labai intuityvu, iš karto viską matai, iš karto matai, koks ten tavo tas puslapis gaunasi ir tai iš tikrųjų suteikia kiekvienam žmogui galimybę kurti tuos puslapius ir kurie tikrai atrodys labai profesionaliai. Bet kad pamatytumėt, kad tai nebūtų tik tai mano žodžiai, aš sekantį video padarysiu būtent apie šitą. Todėl šiandieną šiame video apie rinkodaros piltuvo konstruktorių visai nekalbėsiu. Tuo tarpu dabar pakalbėsiu verčiau, šiek tiek daugiau minučių skirsiu kitiems instrumentams parodyti. Na ir sekantis mūsų instrumentas yra narystės sistema, narystės sistemos konstruktorius. Galim spausti šitą žalią knopkytę arba galim spausti šitą dalį, tai tas pats, ką be paspaustume, pakliūsim į tą pačią vietą. Na ir pirmiausiai mums duoda, kaip ir kiekvienam iš visų šitų likusių instrumentų, pirmas žingsnis visada yra sureguliuoti nustatymus. Ir čia sureguliuojam, aš labai greitai perbėgsiu, net ne per viską, bet tiesiog tik tai duosiu kai kurias mintis. Čia sureguliuojam, ką mes norim turėti, kas turi būti tam mūsų, toj mūsų narystėj. Toliau sekantis mažutis žingsniukas - mūsų visi laiškai, o tai reiškia, kad net ir tai apgalvota, nes visus laiškus, kuriuos turėtumėm turėti galimybę išsiųsti žmonėm, mes net juos turim parašytus angliškai. Mums tai reikia tik išsiverst į mūsų kalbą. Na, šiuo atveju esu lietuviškam mano tinklapį, lietuviškoj daly, taip kad laiškus irgi turit lietuviškus, taip kad, kaip matot, va, ir aš juos tiesiog išverčiau, man nereikėjo subgalvos, nereikėjo galvot, ką čia rašyti šitam laiške, ko čia nerašyti, jie jau yra parašyti, jie yra mums duoti, padaryti, tai reikia tik išsiversti į mūsų reikiamą kalbą. Čia, jei turite klausimų, kaip susisiekti su pagalbos centru, sekantis laiškas, sveiki atvykę, dėkojame, kad užsiregistravote, sekantis laiškas, užbaigti registrą, patvirtinti registrą, sekantis laiškas, jeigu užmiršau slaptažodį ir taip toliau. Žodžiu, visi šitie laiškai, mes juos jau turime paruoštus, tik išsivertėm ir mūsų darbas padarytas. Sekantis žingsniukas,
ką mes norim prašyti, kad kai mūsų žmonės registruojasi, kad jie kokius duomenis mums pateiktų, būtini yra duomenis, pirmas vardas, pavardė, e-mailas ir slaptažodis. Na ir toliau, jeigu yra noras, galim pridėti daugiau duomenų, jeigu website turi žmogus, miestas, valstybė, adresas, kodas, telefonas, ar ko mums reikia priklausomai. Čia jau grinai priklausys nuo to, kokį verslą mes darom, kokių mums duomenų iš tikrųjų reikia, kokie duomenys mūsų narių, duomenys mums iš tikrųjų reikalingi. Tai čia jeigu norim, pavyzdžiui, telefoną, tai tik paspaudėm ir telefonas prisidėjo. Čia, kur yra raudonas kryžiukas, tai paspaudė kryžiuką ir išnyko tie duomenys. Šiti keturi yra privalomi. Šiti likusieji, nu, jau čia pagal mūsų norus. Vėlgi, jeigu mums nepatinka eilės tvarka, tai paprasčiausiai paėmėm ir sukeitėm. Jeigu norim pirmą slaptažodį, tik po to e-mailą, tai sukeitėm vietom. Žodžiu, viską pasidarom taip, kaip mums patogiau ir viską žalia knopkytė šitą išsisaugojam. Toliau, sekantis žingsnis mūsų produkto kūrimas, čia šitam tinklapį gal aš verčiau pereisiu į kitą, neturiu nei vieno sukurto produkto, tuo tarpu, kai šitam mano tinklapyje yra vienas sukurtas produktas ir sukurtas produktas ir tada vėlgi kuriam produktą po trupučiuką. Kam jo reikia? Tam, kad jeigu jau žmonės registruojasi kaip mūsų nariai, jie turi teisę į daugiau informacijos, į išsamesnę informaciją, į daugiau visokių įvairiausių pamokų, į daugiau kažkokios tai informacijos ar apie produktą, ar apie verslą, ar apie mūsų paslaugas, ar apie ką bebūtų, ar tiesiog psichologinės pagalbos. Žmonės, jeigu jie registruojasi, tai jie registruojasi dėl kažko. Ir čia mes turim galimybę kurti mūsų tuos produktus, kokie jie bebūtų, ten kažkokios knygelės, ar kažkokie straipsniai, ar kažkokie tai kažkokios pamokos, ar kažkokie video, kokia forma mes benorėtumėm, kuriam šituos produktus, tam, kad prie šitų produktų prieima turėtų tik mūsų nariai. Ir tai paskatinimas žmonėms būti su mumis. Na, toliau parinkimas šablono. Kol kas mes turim 5, ateity be abejo bus daugiau tų šablonų. Ką reiškia parinkimas šablono? Tai reiškia, kad kaip atrodytų tas mūsų narystės puslapis. Tai yra, galiu jums parodyti, kaip šiuo atveju yra. Čia mano vienas produktas sukurtas. Tame produkte yra, kaip mato, daug. Yra 13 modulių net. Ir kiekvieną, įėjus į kiekvieną modulį, reiškia, žmogus turi pamokas, tam pirmam modulyje, kaip matote, 5 pamokos, žodžiu, čia didelis toks produktas mano sukurtas ir būtent va, tai aš pati pasidariau, taip susikūriau, taip yra pagal tą šabloną mano narystės sistema turėtų atrodyti, ar ne? Neturėtų atrodyti, o taip ir atrodo. Kaip, pavyzdžiui, atrodo prisijungimas, tai va toks puslapis prisijungimo, čia žmogus įrašo e-mailą, paspaudė ir prisijungia. Ta prasme, mano parinkta, kaip matote, šita šablonas galima, šitą pasirinkti galima, šitą, kurį norit, kuris eina žiūrit, junginėjat, ir pasižiūrit, kuris jums patogesnis, kuris jums pagal jūsų skonį, kuris jums geriau tinkamas. Toliau keliaujam į blogo konstruktorių. Na ir čia kaip ir kiekvienam, pirmiausiai, pirmas žingsnis tai yra sureguliuoti visus nustatymus, suklijuoti, sudėti meniu, kokių jums reikia ir taip pat pasirinkti temą. Šiuo atveju mes turime 3 temas. Kaip matote, 1, 2, 3, šiuo atveju mano parinkta šita tema, galima pasirinkti, kurią norit. Ateity be jokios abejonės bus žymiai daugiau temos. Blogas kol kas pas mane nesukurtas, todėl nelabai turiu ką rodyti, ką galiu parodyti, tai tik tai parinkta tema ir kol kas tuščia, bet čia galima rašyti postus, įvairią informaciją, įvairius puslapius, meniu, kurti ir taip toliau. Žodžiu, kaip ir trupučiuką panašu į jeigu kas dirba su WordPress'u.
Toliau sekantis mūsų skyrius yra autoatsakovas ir čia vėlgi kaip ir kiekvienam pirmiausiai nustatymus sureguliuojam, toliau kurti mūsų sąrašus, tų sąrašų priklausomai nuo to, ką mes dirbam, ką mes darom, kas mūsų verslas, galbūt kiekvienam produktui atskiro sąrašo susidomėjusių reikia, galbūt užtenka vieno bendro sąrašo, čia jau priklausomai, bet kokiu atveju tai galimybė kurti, kiek jums reikia tų sąrašų, galbūt kiekvienam produktui kitą sąrašą, čia jau priklausomai nuo jūsų verslo, nuo jūsų darbo pobūdžio, nuo jūsų poreikių, ar ne. Toliau į sąrašus žmonės patys registruojasi. Taip pat mums duoda galimybę importuoti ir eksportuoti sąrašus, galbūt mūsų surinktą čia sąrašą norėsim perkelti į kitą autoatsakovą, kas ten žino, o galbūt atvirkščiai mes iki šiol turėjom kitą autoatsakovą ir iš to kito autoatsakovo jį norim atsisakyti, atsikratyti, ar ne, ir tuos sąrašus jau turimus tenai persikelti į šitą, tokia galimybė yra, jokių problemų. Na ir be abejo, žinučių siuntimas, dviejų rūšių žinutės, broadcast, tai yra tokios kasdieninės, taip galima pavadinti žinutės, tai yra žinutės esant poreikiui, čia iškilo poreikis daugiau informacijos duoti, čia iškilo poreikis pranešti apie webinarą, čia iškilo poreikis atsirado naujas produktas ar nauja paslauga, ar tiesiog daugiau informacijos apie kažkurią jūsų paslaugą, ar apie kažkurį jūsų produktą, ar paprasčiausiai kažkokia informacija asmeninė apie jūsų asmeninį gyvenimą. Ta prasme, kam to reikia? Visų pirma, kuo jūs turėsit dažnesnį kontaktą su jūsų žmonėmis, su jūsų susidomėjusiais žmonėmis, kuo daugiau tie žmonės išgirs iš jūsų įvairiom temom, ne tik apie produktą ir apie verslą, net jūsų asmeninių gyvenimo galbūt temom, kuo daugiau pažins jūs, tuo labiau užsimegs kontaktas tarp jūsų ir jūsų būsimų arba esamų klientų, kuo didesnis kontaktas, kuo daugiau pasitikėjimo įgaus jumis jūsų žmonės ir tuo dažniau ateis pas jūs, tuo dažniau pirks jūsų produktus arba paslaugas, bus pastovus jūsų klientai. Tai iš tikrųjų labai svarbu. Na ir sekantis siuntimas laiškų, tai yra automatiškai siunčiami užprogramuota laiškų seka. Tai yra, ką reiškia užprogramuota, jūs užprogramuojate šitą laiškų seką tik vieną kartą užprogramuojate, aišku, reikės paskirti laiko, atsisėsti, suprogramuoti, surašyti tuos laiškus, galbūt 5, galbūt 10, galbūt 20 tų laiškų užprogramuosit, kad jie keliautų ten kasdien, o kas antrą dieną, ar kas trečią dieną, bet pirmą laišką žmogus gaus tą pat minutę, kai jis tik užsiregistravo kaip jūsų narys, o toliau pagal programavimą tie laiškai, kada be užsiregistruotų žmogus, nuo jo užsiregistravimo dienos jis pradės gauti šitą laiškų seką automatiškai. Čia jau jums nereikės rūpintis, nereikės žiūrėti, ar čia išsisiunti ar neišsisiunti, šita laiškų seka siunčiasi automatiškai. Na ir laiškų šablonas, čia jūs pats galite susikurti laiškų šabloną, taip, kad jūsų laiškai visą laiką atrodytų vienodai, galbūt visą laiką su vienoda pradžia, galbūt visą laiką su vienodu atsisveikinimu ar prisistatymu, ar su kokia nors vienoda ta pačia nuotraukyte. Ta prasme, tiesiog galit turėti savo laiškų stilių ir pasidarę šitą šabloną, tiesiog imat šabloną ir tik tai surašot paskui kiekvieną kartą informaciją kiekvienam laiške. Reiškia, čia jums suteikiama galimybė turėti tokį jūsų veidą, ar ne, jūsų stilių, turėti jūsų laiškų siuntimo stilių. Toliau mes turime partnerių sistemos centrą. Čia lygiai taip pat pirmas žingsnis, tai visi nustatymai, užprogramuoti visus nustatymus. Ir kaip jau aną kartą kalbėjom, jūsų partneriai, tai čia yra kaip bomba, ar ne? Jeigu jūs vienas pardavinėsit savo produktus ar savo paslaugas, tai tik jūs vienas ir galbūt jūs labai gerai dirbat ir labai daug jų parduodat. Bet jeigu jūs turėsit savo partnerius, tai jie turi galimybę, jie tam ir yra,
kad padėtų parduoti jūsų produktus ar jūsų paslaugas. O tai reiškia, kad žymiai iškils pardavimai, kad žymiai pasproks jūsų verslas ir žinoma, už tuos pardavimus mokėsite komisinius. Kokio dydžio tie komisiniai turėtų būti, jūs patys nustatysit, bet vienareikšmiškai įsivaizduokit, ką galit padaryti jūs vienas ir ką galit padaryti su 10 žmonių komanda, o ką galit padaryti su 100 žmonių komanda. Galbūt praėjus metams dviems jūs turėsit 100 partnerių, kurie padės pardavinėti jūs produktus. Ir aišku, jeigu duosit ten mažus komisinius, tai mažiau tų turėsit partnerių, didesni komisiniai pritraukia daug daugiau partnerių ir taip toliau. Bet čia kiekvieno mūsų apsisprendimas, kiekvieno mūsų valia, kaip ir ką norėtumėm padaryti, ar ne. Na ir žinoma, čia irgi pasirenkam šabloną, kaip norim, kad atrodytų mūsų reiškia, partnerių centras. Kol kas yra vienas šablonas, daugiau neturim, bet ateity tikrai turėsim daugiau, kaip jau minėjau, tai yra labai šviežias produktėlis. Na ir taip atrodo mūsų registravimosi puslapį, žmogus įsirašė, tie, kurie jau užsiregistravę, tie žmonės, kurie jau mūsų partneriai, tiesiog įsirašo savo mailą, slaptažodį ir prisijungia prie puslapio, o tie, kurie ne mūsų partneriai kol kas, bet nori jais tapti, tai tiesiog paspaudžia šitą ir užpildo visus duomenis, vardas, pavardė, mailas, slaptažodis ir PayPalas. Kodėl PayPalas? Todėl, kad tuos komisinius jūs mokėsite dėka PayPal'o, tai yra tiesiog nekainuoja jokie pervedimai, tiesiog nereikia mokėti papildomų pinigų, banko sąskaitų, nei nieko iš PayPal'o į PayPal'ą ir tiek žinių, ar ne? Taip, bet viskas atrodo profesionaliai, čia viską galit pakeisti, spalvas galit pakeisti, parašyti savo kalbą ir taip toliau, čia dar nieko nespėjau visko pakeisti, tačiau noriu parodyti tik tiek, kad viskas atrodo profesionaliai, sutvarkytai, tvarkingai, labai gražiai ir viskas padaryta. Taip kaip čia, va, matot, ir logo gali būti, aš nespėjau dar nieko sudirbti, nes iš tikrųjų šitas įrankis labai labai šviežias. Na ir toliau turime pagalbos centrą, lygiai taip pat pirmas žingsnelis tai yra mūsų nustatymai, sureguliuoti visus nustatymus. Čia tu įsirašom savo elektroninį paštą, kuriuo mums žmonės rašys, gali parašyti kokį klausimą ar laišką. Na ir čia turim nuorodą, mūsų pagalbos centro nuorodą. Apart šito mes turim duomenų bazę ir šitoj duomenų bazėj mes galim rinkti dvejopus duomenis. Pirmiausia, tai galim padaryti tokią mūsų produktų paaiškinimų bazę, tai yra galim parašyti tiesiog net straipsnius visus arba paaiškinimus arba kaip be pavadintume apie kiekvieną iš mūsų produktų arba kiekvieną iš mūsų paslaugų, tai yra žmogus, kuris ateina naujas, šviežias ir nori daugiau žinot, čia prisijungia ir gauna labai daug informacijos, pats pasiskaito, pats sužino viską. Ir antras toks dalykas, tai čia rinksim tokią duomenų bazę, dažniausiai pasitaikančių klausimų bazę. Ir duosim, iš karto paruošim atsakymus į dažniausiai pasitaikančius klausimus. O ką tai reiškia? Tai reiškia, kad žmogui iškilo klausimas, jam iškilo neaiškumas, jam iškilo problema ir jis nori rašyti jums klausimą, bet radęs šitą duomenų bazę pasiskaitė ir jau nebereikia rašyti jokio klausimo. O ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jeigu žmogui nereikia rašyti, jums nereikia atsakyti. Ir tai atpuola didžiulė dalis darbo. O žmogus gavo tai, ko jam reikėjo. Ir nežiūrint į tai, net jeigu žmogus nerado jokio atsakymo, vis tiek jis turim, aha, čia aš turiu ispanišką, geriau aš perbėgsiu į lietuvišką. Ir tuoj palaukit sekundėlę. Oi, ne ten įkeliavau. Čia. Ir kaip matot, žmogus tada gali ateit ir parašyti klausimą. Jisai paspaudžia čia, užpildo viską, vardas emailas,
kokia problema ir aprašo visą savo problemą ir išsiunčia jums šitą klausimą. Tokiu būdu jūs gavot žmogaus klausimą, jūs galite jam duoti išsamų atsakymą, galite paruošti žodžio atsakymą, galite netgi, jeigu yra reikalas, maža koks ten gali būti tas klausimas, jeigu yra reikalas, galbūt video trumpą padaryti, paaiškinantį, ir žmogus gauna atsakymą. Kai jis nori sužinoti atsakymą, jisai gali ateiti čia, o kiekvienas klausimas turės savo numeriuką, įrašė savo klausimo numeriuką ir pasižiūri atsakymą. Nors net nebūtina tai, todėl kad kai jūs rašysite atsakymą, automatiškai atsakymą gaus ir elektroniniu paštu. Taip kad toks vat pagalbos centras, irgi galima ir spalvas pakeisti ir prisiderinti prie jūsų stiliaus, jūsų šitos viso tinklapio ir sistemos svetainės stiliaus. Ir iš tikrųjų tai labai patogiai padaryta, viskas sujungta, viskas suredaguota, viskas integruota, viskas labai profesionaliai, ir mums tai reikia tik tai trupučiuką prisitaikyti pagal savo spalvas arba pagal savo norus. Žodžiu, viskas labai profesionaliai ir gražiai padaryta. Apart viso šito, mes dar turim statistikų centrą. Tai yra, čia aš gal vėl pereisiu, nes anksčiau pradėjau daryti šitą, matysit, kad galima net ir pasižiūrėti statistikas, tai yra statistikas apie, nors turėkit mintyje, kad šita vieta dar neveikia, dar nedirba, dar jinai tik tai kuriama, visos šitos vietos dar yra tik pradėtos kurti, dar jos tik kuriamos, ir nežiūrint į tai, jos jau matomos, nes aš dar nepaleidau į darbą nieko, o va, pasižiūrėkit, nuo 20 iki 21 dienos 29 vizitai. Tai yra, ir Google'as jį randa, ir žmonės jau lankosi, dar net nepradėjus dirbti. Mes galim ir daugiau statistikų matyti. Mes galim matyti, va, kokie gydrym 174 apsilankimai. Ta prasme, iš tikrųjų matom visas statistikas, matom, kaip ir iš kur prisijungia tie mūsų lankytojai, kokios valstybės, kuo jie prisijungia, matau, kompiuteris ar telefonu, kuo jie būtų prisijungę, netgi galim žinot, kas jų kompiuteryje, Windows XP, Windows 7, Windows 10, Macintosh'as ir taip toliau. Visokius duomenis, Lenkija, Amerika, ta prasme, žemėlapis pagal žemėlapį, kaip matot, tinklapis, puslapis, kuris dar net neveikia, kuris dar tik yra kūriamas, iš Amerikos 176 prisijungimai, Anglija 6, Australija 4, ta prasme, iš tikrųjų, matot, Lenkija 3, ta prasme, visa informacija, kurios šiai dienai šiaip tik tai pažioplinės galima, bet iš tikrųjų, kai jau pradedi dirbti, kai tu nori nusitaikyti su savo paslaugom ar su savo produktais į tam tikrą dalį, pasaulio dalį ar ką, labai naudinga šita informacija, labai naudinga žinoti, arba informacija, kuo labiau žmonės jungiasi, kuo dažniau jungiasi ar telefonu ar kompiuteriu, todėl kad darydamas puslapius gali juos labiau pritaikyti telefonu ir labiau kompiuteriu. Ta prasme, šita visa informacija po to vėliau dirbant, jinai bus labai ir labai ir labai reikalinga. Apart šito mes dar turim angliškus paaiškinamuosius filmukus. Na, čia jų yra nemažai, jie visi angliškai, kas nesupranta angliškai, prašiau, nors jie intuityvūs, galima žiūrėti, kur spaudžia pelytė, kur keliauja, kur spaudžia, ką daryti, bet nežiūrint į tai, net jeigu nesuprantat, jokios bėdos, jokios problemos, todėl kad visi šiti angliški pamokomieji filmukai, video, visi jie bus išversti į lietuvių kalbą, visus juos turėsite, ir ne tik šitus, bet ir žymiai daugiau įvairių video apie viską, detaliai ir smulkiai apie visą InstaSuite veikimą, ir ne tik apie InstaSuite, šiek tiek ir psichologijos ir visokių kitokių dalykų, bendrų idėjų ir bendrų dalykų, kuriuos reikia ir būtina žinot, kad
kad tikslingai, taisyklingai, gerai, efektyviai dirbti internetu ir iš tikrųjų maksimaliai išnaudoti InstaSuite. Na ir paskutinį, ką noriu dar pasakyti, paminėti, tai kad ne tik turėsite mano pagalbos centrą, o jūs turėsite savo pagalbos centrą savo žmonėm, taip pat visi kartu mes turim ir pagalbos centrą pačio InstaSuite. Tai yra, jeigu ten iškilo kažkoks klausimas, kažkokia problema su pačiu InstaSuite, galbūt techninė problema, dažniausiai tai čia kreipiamės, jeigu techninė problema kažkokia iškilo, kurios mes nepajėgus patvarkyti, padaryti, tokiu atveju galim rašyti, kaip matot, užpildyti klausimą, parašyti, nusiųsti, kaip matot, galima rašyti klausimą į patį InstaSuite pagalbos centrą. Na, tik tai tiek, kad šitas InstaSuite pagalbos centras, jis kol kas ateity bus turbūt daugiau kalbų, bet šiai dienai į šitą centrą galima kreiptis dviem kalbom, arba angliškai, arba ispaniškai. Ir kol kas daugiau kalbų nėra, dar kartą primenu, kad mūsų InstaSuite ką tik visai neseniai išvydęs dienos šviesą ir dar tobulinamas, su juo dar bus ateityje, ja, galiu pasakyti, kad ateity bus prijungtas dar ir 7 darbo įrankis. Čia mes turim 6, dar bus ir 7. Taigi, taip trumpai prabėgau, tik čiučiut prisiliesdama prie kiekvieno iš šitų įrankių, kaip matot, galingas InstaSuite. Aš iš tikrųjų emocijos, net nežinau, žodžių trūksta, emocijos liejasi per kraštus, iš tikrųjų fantastiškas įrankis, neapsakomai fantastiškas įrankis, galingas įrankis, darantis daug funkcijų. Dar sekančiam video pamatysit, kaip paprasta kurti visus tinklapius ir jie ir puslapius, ir jie iš tikrųjų atrodo labai profesionaliai padaryti, paprasta daryti, bet pasidaro labai profesionaliai, fantastiškas įrankis, puikiausias, net neįsivaizdavau, kad gali toks išvysdino šviesą ir vis tik tai jį jau turime. Iš tikrųjų labai labai juo patenkinta ir kuo labiau jį pažįstu, tuo labiau džiaugiuosi turėdama jį. Na ir galiu pasakyti, kad tikiuosi, kad šiek tiek daugiau prie jo prisilietėt ir jūs, trupučiuką daugiau sužinot apie jį, galbūt trupučiuką didesnis noras užaugo ir jums turėti tokį fantastišką dalyką. Na ir belieka atsisveikinti su jumis ir tikiuosi susitiksim sekančiam ir dar visuose sekančiuose video. Taip kad šį kartą tiek. Ir iki sekančių kartų. Iki.